Nu, šitą eilėrašą prasidėjo apskritai mano kaip sakytinės, skaitytinės poezijos poeto karjera, vadinasi, avansu. Beprotiškai trokšti nuotykių ir gyvybės tas jausmas, jis it nevaldomas troškimas slapčiomis ryti žemę. Mano nuodėmklausys man sakė, kad tai beveik nuodėmė. Bet jei aš sukurtas į žemės dulkių, galiausiai gaunasi, kad ėsdamas žemę įdedu savęs į save. Mano nuodėmklausys man sakė, kad ryti žemę tai beveik nuodėmė. Šiandien buvo pagaminta 10 000 marškinėlių su užrašu būk unikalus. Kaip ir vakar, kaip ir rytoj. Mano nuodėmklausys sakė, kad ryti žemę tai beveik nuodėmė. Nenori būti unikalus, esu žemės dulkė, tu taip pat. Ryti žemę avansų reiškia avansų ryti save ir tave. Aš ryju mus dviskaitą, aš ryju mus avansų. Mano nuodėmklausys sakė, kad ryti žemę tai beveik nuodėmė. Beprotiškai trokšti nuotykių ir gyvybės tas jausmas. Ir nevaldomas noras slapčiomis ryti žemę. Mano nuodėmklausys sakė, kad tai yra beveik nuodėmė. Už savo juodžiamą atgailą skiria vieną tėvę mūsų. Ir šiandien sukalbėjau jau 100 dar rydamas avansų.